Be sekso mes esam niekas. Jaučiu, kas įmanoma porai atsitikti, viskas yra atsitikę. Nepadariausia vieta, kurioje įvyko seksas. Kino teatre. Patikėkit, su Deividu tikrai nenabadu. Dročina čia ir kas pabaigė, tas laimė. Ateik pas mamytę. Ar bandei su dviem vyrais kada nors? Kad tą padaryti, reikia kraujo. Ar patiko? Man sakė, žodžiu, jeigu aš nusiemu viršutinę dalį, tada jau ten 10 000 auga honoraras. 10 000? Žodžiu, aš iškart galiu nusipirkti butą. Įsivaizduoju, savo Dulkinas pagal Šiškauską, žinai. Už kiek leistumėsi, kad tau pabaigtų ant kojos? Atrask Azijos skonį. Maks, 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 maksimaliai. Maks, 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 maksimaliai. Gintaro baldai skelbia maksimalų išpardavimą. Visiems baldams maksimalios nuolaidos tik Gintaro balduose. Nuolaidų sąrašo ieškokite gintarobaldai.lt. Gerai, ponios ir ponai. Pasiruošę, pasiruošę. Žmogus, kurį reikėjo daug kartų kviesti, visą laiką apsimaivydavosi, kad netinka datos, nes nepatiko laida ir staiga. Taip. Žinai, reikėtų dėkoti aukliai. Ačiū, kokios vardas? Karolina. Šaunuolė. Pagaliau. Taip, Karolina įkalbėjo mane. Labai malonu. Ačiū, kad esi. Ačiū, kad įrašai tokį gražų video. Kaip tavo reikalai? Kaip periodai? Žinokit, apie video, tarp kitko. Taip. Tai buvo košmariškiausias mano įrašas, koks galėjo būti. Kodėl? Ateina laikas atsakyti į nepatogius klausimus. Kągi, artėja susitikimas su radistais, taigi rašykite komentaruose klausimus, o aš bandysiu juos atsakyti. Man neišina šitų dalykų daryti, aš kažkaip labai nemėgstu vat, tą. Būt selfies daryti. Šiaip daugiausia galbūt, ne, iš tikrųjų tai datos buvo trukdis, kai ten jūs filmavot, bet... Bet pagalvodau visą laiką, žinai, nereikės to video daryti. Dėl to tu nedarėjau. Jo, nes jūs neįsivizduojat, kiek aš paskui reikėjo ištrinti, ta prasme, kiek aš nevykusi tų šitų visų dariausi. Ir vienaip galvojau, ir kitaip, ir durnai, ir nedurnai, ir ten visai, tai žodžiu. Pirkai atsinčiau, visus atsius. Atsinčiau jums tą, ir paskui jo net negalėjau daugiau žiūrėti. Ir tada visą laiką, pavyzdžiui, jeigu klausimus noriu pažiūrėti, kas ten yra, tai aš taip įsijungiu ir staigiai, kad, kad nesimatytų, kad net mano pirmos frazės nesigirdėtų. Bet domėjaisi klausimų žiūrėti, tai tu pasiruošęs auklė, ar ne? Auklės kanalas. Ką auklė sakė apie klausimus? Apie klausimus sakė, kad ganėtinai tokie švelnus yra. Ir kai kuriuos paminėdavo, kad būčiau psichologiškai pasiruošus. Klausyk, bet tu atsakai sunku video pasidaryti. O jeigu būtum personaže, išeitų iš vieno teiko? A, viens, du. Iš vieno teiko. O kai reikia būti... Tu džildą galėtum būti visą gyvenimą. Tikrai. O tai lengviau pasislėpti po kaukę? Kodėl taip sunku? Čia aktoriaus tokia, kaip sakant, našta yra, kad visgi... Bet čia yra paprastas dalykas. Nu, tarkim, jeigu aš išmanau gerai savo profesiją, tai suteikia smagumo aplinkiniams ir aš žinau, kaip tai padaryti. Kaip Ineta, aš esu nuobodybė. Prasme, man patinka sėdėti, žiūrėti detektyvus, ten valgyti apsikrovus saldumynus ir nieko daugiau nedaryti, jokių video neįrašinėti. O kaip profesinė prasme, aš ten maudaus, man, aš ten išsitaškau ir man ten labai fainai yra. O kaip Ineta, nu, sveiki. Tu labai savo kritiškai esi, ne? Nu, tiesiog kažkokia tai nei smagu, nei faina, nei gra... Nu, ta prasme, neįdomu. Nu, ką žinau, neįdomu. Bet aš manau, neįdomu. Kad tu tik tai gal... O kitiem kritiškai esi, žiūri video, neįdomu. Aš tiesiog galvoju, aš matau ir galvoju, kaip čia galima būtų padaryti. Čia reikėtų tik tai trupučiuką pakeisti arba kažkokią pasakyti mažą dalykėlį. Ir tai gali padaryti, nu, dar įdomiau. Tai vat man taip aš žiūriu į kitus. O savo interviu, pavyzdžiui, žiūri? Jo, bet dėl to, kad auklė atsuka ir parodo. Sako, žiūrėk, čia labai gerai pavarė. Ačiū, žinau. Taip, ačiū, Karolina. Pradėkim gal nuo klausimų. Ilona Mertšaitytė klausia. Aš neišjungiau garso? Aš ir pasirodo. Galim išjungti?
Galima. Ne? Bet jeigu kas paskambins, pažiūrėm per valandą, skambins ar ne, kokia užimtumo. Ar auklė skambins? Ne, aš kažką jaučiu, kad... nusišneki. Ilona klausė, turi tiek įvairiausių vaidmenų, kaip su jais visai susigyveni, ar jie netrukdo gyventi asmeninį gyvenimą? Netrukdo, nes aš nesu kažkokia tai apsirgus, neturiu jokių psichologinių ligų. Jeigu aš sirgčiau kokią nors šizofreniją, ar ten susitapatinimu, ar ten, tai tada jo, tai trukdytų labai gyvenimui, bet šiuo atveju tai... Toksai ganėtinai paprastas klausimas, į kurį paprastas atsakymas. Tai tu namo džildą negrįžti? Negrįžta džildą. Mes su Aiščiu, pavyzdžiui, jau nusiminėjom perukus, atsėdami mašiną ir dar, žinai, tėvai tokį balą, ir taip mes vris, tipo, iš mašinos, viskas, palikt mus ramybėj. Ir ką nors važiuojam, vėl šnekam ir vėl užėjino tas toksai. Tai mes kartais taip juokaudom, bet, tipo, sąmoningai aš turiu pasakyti, kad viskas. Atstani. O būna tokie vat, vaidmenų personažai kažkokie tai grįžta namuose, sakykime, atsakant į klausimą, buityje kažkius, tai žinai, ten arbatos gersi, žinai, koks nors, tu manęs klausi arbatos, žinai. Nu tai čia jau viskas, ten... iš karto artimiai surinkti telefoną ir į kokią šviešną, ar, nu, jeigu toliau, o jeigu kur čia... balkonas, atsiprašau, ne, tos nematė. Ne, ne. Bet būna kažkoks užklysta personažas namo. Užklysdavo tada, kai aš ruošiausi pakarto klaidai, nes ten gyvendavau, ištisai, ten būdavo toks intensyvas, visą savaitę, pavyzdžiui, gyveni su šito Šustausku, pavyzdžiui, ne? Tai ten natūraliai tu elgies visiškai ne taip, kaip ten moteris, ar ten visai ir eisena. Sklyno atsiktus. Tai kartais, bet aš tai dažniausiai patirdavau mašinoje vairuodama, būdavo, kad... Tavo repetitorius. Prieš visą porą kartą stovėt. Tai būdavo, kad ten, nes aš ten viską. Ir kaukį, kai dainavau, prasme, viskas pradainuota, pravaidinta yra dažniausiai mašinai. Repeticijų salė tavo. Laisviausias laikas, kur aš galiu... Bet ta technika, pavyzdžiui, tu pasižiūri tą žmogų YouTube'ai, kažkaip tu nuskanuoji, kokia yra va, technika, kaip tą žmogų parodijuoti. Galėčiau seminarus vesti apie tai, nes rimtai? Iš tikrųjų... Aha. Aš esu klausęs šitą seminarą, labai įdomas, paklausyti. Bet tikrai, nu, pavyzdžiui, kas įdomiausia yra, kad pavyzdžiui, išjungus garsą ir stebint žmogų, yra viena informacija surenkama, o su garsu yra visai kita. Bet su garsu galima rinkti informaciją, pavyzdžiui, kaip žiūri, ką jisai daro, kaip melodija šneka ir neklausai turinio. O paskui neklausai melodijos ir klausai turinio, ką šneka. Ir tada supranti, kaip dėliot sakinius, ką šnekėti, kur jungimieji sakiniai, kokia sudėtis ir minties srautas. O kitas dalykas yra, kaip, nu, kokia melodija eina ir kaip žmogus formuoja tą garsą. Vernos arba kur šneka. Pamatai problemas, kokius slepia, dantukus slepia, ar ten liežuvis koks nors. Ar sun turi čia. Tik kalba ten užščiaupta burna, ar laisvai. Tada supranti, kodėl žmogus vienai par kitaip elgės. Pavyzdžiui. Bet tu tokia tyrinėtoja esi veidų, ar ne? Tokia kur. Bet tu čia aišku turi psichoanalizę kažką mokėti, ne? Taip, ten viskas, kas su psicho ir su fizika, viskas yra vientisas. Sunkiausia Roka Žilinska, dėl to, kad aš nesu tokia išprusus kaip jisai. Ir jo sakiniai yra ten begalybė, ten kableliai, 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 kableliai. Ir aš niekaip, aš būdavo praklausau žmogų, suprantu, apie ką jis išneka ir maždaug pagaunu mintį. Čia be šansų, aš turėdavau išsirašinėti, stabdydavau, išsirašinėdavau, ką jis išneka. Tada bandydavau suprasti, ką jis įdaro tenais. Ir aš supratau, kad ten yra sakinys su milijoną kablelių. Ir visokiausių papildinių, ten visokių dadėtų. Ta prasme, labai tokia plati kalba. Ką lengviausiai tada buvo? Šustauska. Bet tikrai, ten yra mano dušė, visiškai. O kaip jisai kalba? Jisai kaip šneka. Tai aš į jį įeinu visą laiką per tokį žodį 60. 60 metais, žinai. Ir tas toksai yra, nu, toksai žarlynas pajungtas, žinai. Man labiausiai išsiskyrė, žinok, du personažus, kuriuos tu darėjai. Tai buvo Egidijus Dragūnas, Sel. Tarp kitko, Egidijų buvo sunku daryti dėl to, kad aš jį labai mėgstu. Ta prasme, aš mėgstu jo muziką ir tai yra mano toksai paauglystės dievaitis, kur ten pagalbė apsikabinus bliaudavau po visų šitų diskonų ir ten. Ir aš kai klausydavus, kaip jis dainuoja ir ką ten reikia padaryti, tai aš kaifuodavau tiesiog. Aš negaliu dirbti, ta prasme. Aš pradedu kaifuoti ir galvoju, nu gerai, dabar va, žiūrėk, viskas, nedirbu, pakaifuoju. Dar vieną gabalą. O dabar dirbam, ką jis daro, kaip jis ten, tik šito ne, neišeina, tada pati minti, ką, kaip ir, jo. Ir į Gelvičiūtę.
Jo. Faktiškai dėl jos ir sutikau dar antrą turą daryti. Žinai, jeigu tu manęs paklausi, ar aš turėjau gyvenime nuopolių, tai aš turėjau nuopolių. Jeigu tu manęs paklausi, žinai, ar aš turėjau kažkokių nelaimingų meilių, tai aš turėjau tų nelaimingų meilių. Jeigu tu klausi, pavyzdžiui, buvo tokių momentų gyvenime, kai aš neturėjau pinigų, tai žinok, tikrai aš buvo. Aš neturiu nieko, supranti, pas mane nieko, aš paprasta moteris, man nėra pas mane nieko jokių ypatingų situacijų, žinai, kad tokių būtų. Aš tiesiog vienintelį dalyką, ką aš turiu, tai yra mano charakteris. Jutau, kad aš galiu tą padaryti. Vat būna kartais jausmas, kai aš, pavyzdžiui, Betą Tiškevič norėjau padaryti, bet ten yra be šansų, ten nepagaus niekas. Ten yra kažkas. Kosmos, mančius rodas, ten ne? Kosmosas yra, vat ten be šansų užsikabinti. O pas Agnę, kalbos? Pas Agnę, aš tiesiog vat, jaučiu ją, visiškai jaučiu. Aš ją net, aš kartais pabandydavau kokią frazę ir aš suprantu, kad va, šitą padarysiu. O ją net nereikėdavo įgarsinti. Aš žinojau, kad aš ją padarysiu. Garsinį reikėdavo ištartų žodžio, ne? Jo, ir man sako, vieną kartą dalyvavau, laimėjau ir kaip, ir sako, o dabar antrą kartą. Ką? Galvoju, dėl ko norėčiau? Dėl Agnės, nes ten jau nebėjo skaičių. Tu galėjai pasirinkti, kurios nugalėjo, ne? Ir tada Erlicka. Ir taip norėjau Erlicka ir galvoju. Tai pradėkim tokia linksma nata. Ar Juozas Erlickas kada buvo įsimylėjęs? Mane kartą pralankė meilį. Bet mes čia ne dėl to susirinkom. Mes susirinkom apkalbėti mano koncertinis turus ir mano knygą apie meilį. Rimtas tavo talentas yra. O tu nebandėjai, neplanavai to daryti, pavyzdžiui, nu, grinai sau, žinai, dėti kažkur, tai nežinau, YouTube, Instagramą, bandyti išplėsti tą dalyką? Ne, tai yra... Padarėjai ir... Aš, pavyzdžiui, pasižiūriu dabar, jeigu kažkur, vat, kažkas arba šiaip iš draugų kartais jie patys man parodo, žiūrėk, ar pasidarė? Kaip tu darėjai. Ar tu žinai, kad kas čia buvo? Nes labai kaip, aš žiūriu, aš galvoju, iš kur tiek beprotybės, iš kur tiek drąsos, aš eidavau kaip tankas. Ta prasme, mano repeticijos būdavo tokios. Aha, žiūrėkit, aš čia sėdėsiu. Nu, va, viskas. Ir viskas. Ta prasme, aš nieko nesirepetuodavau. Tiesiog tai iš tavęs. Aš tiesiog tą savaitę gyvenau su to žmogom, gyvenau. Ir tada aš atsisėdu ir darau. Mano užduotis visą laiką savo būdavo tokia, kad atkartoti žmogų, ne parodijuoti, o atkartoti. Ir tarkim, drąsiai galiu pasakyti, nei vieno žmogaus aš nesu pasakius, nei vienos frazės ar sakinio, ar kažkokio... Ko jis nesako, ne? Ko jis nėra sakęs. Aha. Tai yra viskas jo žodžiais, bet tarkim, kaip Agnė. Agnė iš esmės buvo jokinga dėl to, kad jos, sakykim, intervai yra laike. O aš viską sakau vienu metu. Reiškia, kur yra prieš ką jinai sakė prieš tai ir ką ta. Studėjau į vieną ir tada gavosi tas turinys. O tai vat ir klausimas yra įdomus į tą sferą. Pukotukas klausė, kuris personažas tau labiau patinka? Blogiukė ar gerietė būti ir kodėl? Yra labai paprastas dalykas. Gyvenime nėra nei blogiečių, nei geriečių. Nu, tarkim, mes tik tai elgiamės vienaip ar kitaip. Arba priimam, ne? Arba priimam. Jeigu aš skaitau, pavyzdžiui, gaunu kažkokį scenarijų ir skaitau savo personažą. Dažniausiai jis būna vadinamas tas blogiukas. Ta moteris kažkokia, kur ten kažką tokia bando visi. Tokio negatyviai ten susukti, prasukti. Neigiamo. Bet jinai elgiasi iš esminių tokių savo gerųjų paskatų. Jinai specialiai nekenkia, jinai savo gėrio nori. Savo gėrio nori. Ta prasme. Kad aš būčiau laiminga. Aš dėl ko neįmanoma būtų ją padaryti, jeigu aš ją smerkčiau. Vadinasi, aš turiu 100% patikėti jos geraisiais ketinimais, kad aš galėčiau ją įgyvendinti. Ir tada iš to yra juokas, kad jinai tiek stengiasi. Visiškai pašykdama visi. Bet jinai, nu, aš tampu to žmogaus advokatas, realiai. Man patinka, kai drama, ta prasme, yra pagrindas. O visi elgesio modeliai, kaip tas žmogus elgiasi, iš to sukyla juokas. Bet siekiamumas yra visą laiką mano paliesti tiksliai ten, kur yra tas pagrindas, ant ko viskas stovi, ant ko viskas drama, iš kur žmogus taip sumasto elgtis vienai par kitaip gyvenime. Tai iš to kyla juokas. Aš sugalvoju, kaip tai padaryti juokingai.
Tam, kad būtų patrauklu, išgirsti pačią žinutę, ką aš noriu pasakyti. Pagrindinė. Taip. Lovernika klausia, kaip kilo idėja sukurti personažus Džildą ir Orestą Vaigauskus? Šia gal esat jau... Ir prie to pačio dar, žinai, kalbėję, bet... nagai nagučiai klausia, kiek personažas Džilda yra panaši į tave? Kodėl žmonės bijo savo tikrųjų vardų? Nagai nagučiai. Džilda yra, ta prasme, mano vidinis balsas. Jinai pasako viską, ką aš iš tikrųjų galvoju. O. Taip, absoliučiai, galite atsisukti visus video ir išgirsit visą mano tiesą. labai daug seksualinių dalykų. Tikrai taip. Nes iš tikrųjų, be sekso mes esam niekas. Mes galim apsimesti, kad to nėra taip. Ir neegzistuoja, bet mes visi tą darom. Mes visi to mėgaujamės ir kaifuojam ir vieni vienaip, kiti kitaip. Ir paskui kokios euforijos būna, kai išbandom. Ta prasme, netikėčiausius dalykus, tai vaikštomis išėpė, va, kaip dabar tu, ne? Toks tu pasakyti, netikėčiausius tai, dalykus. Tai čia yra, ta prasme, sveikintini dalykai ir iš tikrųjų mano personažas, aš per personažus pasakau daug dalykų ir tai tada tampa visiškai neįžeidus, o labai tikslus ir... Ir tau netgi nuo to lengviau, žinai, kur būna. Man aš atsilaisvinu nuo tos naštos. Nesavylaikai jo viską. Jo. Nors aš ir šiaip, ta prasme, drąsiai kalbu apie visokiausiam temom. Pavyzdžiui, aš tai žiūriu krepšinį. Man labai patinka tie vyrai visi. Jie tokie herojai, tokie didvyriai. Aš kiekvieną išbučiuočiau, jei tik galėčiau. Vyrai, aš linkiu jums sėkmės. Net jeigu nepasiseks, aš vis tiek būsiu su jumis. Nu, žinai, tu tai jau tikrai nebučiuosi. Vaigausius, kaip jie atsirado. Tai jeigu taip trumpai, tai buvo muzikinis dainų konkursas. Ir duetam paprašė sukurti du senyvo amžiaus žmonės. Ir manęs ir Aisčio. Ir mes susėdom tokie su palpais. Ir galvojom, gerai, tai ką dainuojam? Dainuojam tą dainą. Okei, čia faina, gerai. Ėjom pas mokytoją, pasidainavom, maždaug kokiais balsais, bet kalbėti mes dar nekalbėjom. Tada mes nusigrimavom ir ten buvo likę porą valandų iki jų filmavimo. Ir mesgi grimuojamės, sėdėm ir toks perukas, ne, šitas biryšio. O va šitas, wow, kokia ponė, tada Orestui uždeda tos garbanotus, jis iš karto jau pradėjo kažkaip šnekėti. Tada mes sėdėm vieną šalia kitą, atsisukam ten žodžiu ir prasidėjo mūsų jau tematikos, jau dramos, jau balsai išlindo. Tada, aš noriu šitų žalių šešėlių, davai žalių, o čia lūpas, o tu pasididinam lūpas, viską pasidarom, ką norim iš tikrųjų gyvenime. Viską padidinam žodžiu, ką aš gyvenime savo neužsidėčiau. Tai čia viską padarysim, tai žodžiu, viską žodžiu. Taip, žalia, nes man patinka visi blizgučiai, viskas. Tai. O šypsina, kaip tu išlaikai ją? Žinokit, patikėkit manim, tai yra, žinot, kokia šypsina? Dirbtinė ta? Ne, va tokia. A, tik. Va tokia, jinai tokia, jinai nėra didesnė. Bet kai lūpas yra va taip antro aukštų pavarytas, jinai išsiplečia. Nes aš iš tikrųjų natūraliai visiškai šypsausi. Ten yra natūrali. Ne, bet tam matas dantinas, jo. Va tokia. Ai. Mes esam praeitam gyvenime su Aisčiu tikrai vyras su žmona buvo, bet čia 100%. Dėl to, kad mes viens apie kitą viską žinom. Mūsų istorijos va taip ir gimsta, va taip va. Ir mes patys stebėmės, vedam bet renginius, sakykim, ir mes stebėmės, kaip visa tai vyksta, kaip natūraliai. Ten toks srautelis eina, kad mes ten tiesiog atostogaujam. Nieko. Bet supranti, fainumas dar žinito personažo jūsų yra tai, kad tai labai, nu, aš relateinu. Visą tai, ką jūs pasakojat ir kalbat, aš tą mačiau, ten pas savo šeimoje, kažkur taip. Dėl to, kad yra pažįstami. Pavyzdžiui, Aisis turi identiškus savo pažįstamus, apsime, giminaičius tokius. Kurie tokie yra. Taip, viskas ten. Nes aš klausau, supranti, ir tu negali nesijuok, nes nepykti, nes tu... Bet taip ir yra, dėl to, kad mes savo, ar turim tėtą tokią, ar dėdę, ar kažkokius panašius žmonės. O šitą porą įmanoma į gimtadienį užsisakyti, ar vestuvės? Taip, mes pas vieną giminę važiuosim jau trečią kartą, pas tą pačią giminę. Jei šeimos nariai tapat. Taip, sakė, be jūsų jau nikaip. O kaip Davidui patinka, be Džildą, kai namo grįžta? Ne. Kodėl? Nepaerzini jo, žinai? Šiaip, jam patinka vyresnės, bet ne antiek. O nepaerzinės to balsų, žinai, kur nors? Ne, jam nepatinka. Jo, šitie bairiai visi ne. Ateik pas mamytę. Jo, tas kažkai, o mane pasakai. Ne, žinai, ne, mes, kaip sakant,
Ar Čiokas klausia, kaip prikabinai Meškauską? Tai labai tokia graži istorija. Iš tikrųjų, kažkaip niekada nebūčiau pagalvojus, kiek mačiau jį per teliką ir neturėjau jokių tokių minčių. Tiesiog, kai pamačiau, aš gyvai, aš supratau, kad tai yra kokio grožio vyras, visų pirmiausia, kol dar nebuvau pažinus. Čia per šokius? Taip. Ir kažkaip mūsų ta pradžia, dabar yra mūsų ta vadinama gražioji pradžia, po 10 metų. Tikrai. Galiu va dabar. Nes mes pradėjom nuo durų trankimų ir nuo darbinių santykių, ta prasme, nuo eiktuna į tuną. Nuo tokių, nes pats, žinai, projekte prašokti, tai daug ten reikia visų reikalų išgyventi. Ir jo labai, mes esam tokie skirtingi, ta prasme, darbo prasme. Jo, Deividas toks karštas irgi, ten, jeigu ir supyksta, ten, tai supyksta. Taip, o jeigu aš supykstu, tai aš irgi supykstu, nes aš darbinė esu tokia kovinė, o čia reikia būti moterim, čia reikia būti ta, ne. Su manim, jeigu dirbi, tai dirbi normaliai. Ta prasme, jeigu mes dirbtumėm, būtų visai kitas santykis. Nesunku, bet aš esu konkreti ir tiksli. Ir man kažkas nepatinka, aš iš tada labai reikalauju. O jis lygiai taip pat reikalauja, bet jis reikalauja techninių dalykų, o aš kūrybinių. Ir tada gaunas rezultate labai geras rezultatas. Mes dirbam skirtingus dalykus, bet kad tą padaryti, reikia kraujo. O tik dabar kas pasikeitė po 10 metų, sakai, dabar pradedat gyventi jau, tai dabar... Tai tiesiog... Renesansas? Ne, aš sakau, kad darbe mes, kai dirbam, ten kraujo nuleidinėjom viens kitam, kaip eriukai. jo, ten yra toksai, bet... Nu, reikia labai daug apsiglūdinti, kad išmokti būti moterim ir išmokti būti vyru. Vyru ir moterim. Vyru ir moterim ir kartu ir... Ir aš mėgstu sakyti daugiau drauge, bet dar treniruojos, nes kartu tai nėra saldu. O per tą laiką buvo sudėtingų situacijų, kai jau galvojat? Jūs įsiuntinėt norėjot vieną. Aišku, ir 100 milijonų kartų. Ir tikrai labai sudėtingų situacijų. Labai, labai. Tokių jau komplikacinių, kai ten jau buvo, atrodo, be šansų. Bet tai tada susėdėm ir sakom, žiūrėk, kaip čia dabar yra. Tu nori, ta prasme, žinai, ar nenori? Noriu. Aš noriu. Bet šitaip kaip dabar, nu, mes negalim toliau, tai kažką reikia daryti ir tada ką darom. Tada reikia kažką sužinoti naujo, nes tą, ką žinom dabar, mums netinka. Ir taip gyventi toliau neišeina. Vadinasi, reikia kažką sužinoti ir kažkaip tai vidiniai pradėti aukti ir kažkaip kitaip santykius mėgsti. Bet jūs patys tik tai išsispręsdavo savo konfliktus? Dabar mes pradėjom, pavyzdžiui, domėtis, kaip viskas veikia. Santykiai? Aha. Kaip veikia, tarkim. Va dabar visai neseniai praėjom tokius seminarus. Šeimos kažkokio? Ten kaip ir daugiau asmeniniai tokie. Saviugdos valėjimas. Kai pats pradedi su savim dirbti, automatiškai pradedi suprasti, kas vyksta, kokiais modeliais aš gyvenu, kokiais modeliais jis gyvena, jis pats save pamato, aš. Tada yra tie mygtukai, kur mes viens kitam spaudinėjom ir kartais nesuprantam. Nu jo, bet kodėl, žiūrėk, pas jį ten viskas užsidėga. Todėl, kad aš spaudžiu ir kai tu supranti, ką aš darau konkrečiai ir ką jisai daro, tada tiesiog šito nebedarau. Nebespaudė. Nes yra būdas, kaip išmokti kitaip pasakyti. O sunku keistis, pavyzdžiui, vis tiek, tu turėjai savo bagažą tokį, kur du žmonės sutinka skirtingi ir kaip pradėt, vat? Nesunku, dėl to, kad yra labai saldus tie rezultatai. Ir tai yra labai faina gyventi nebe pagal tą išmoktą, tarkim, vaikystės modelį ir išmokti naujų būdų elgtis ir tada supranti, kad Jezu, tai galima pilnatvę visiškai pajausti, o ne vien tik tai ten tarkim. Vat jeigu tai pasidalinant atvirai apie tokius dalykus, ką aš su savim pradirbau ir kuo labai džiaugiuosi, tai yra nustoti būti mergaitė. Mergaitė gali jinai išlysti kada nors, kai ten kažko nori, kažko nenori, bet elgti su vyru, ta prasme, kaip mergaitė, vis laiką ir užsišikinėti ir ten, ta prasme, daryti kažkokias dramas, tai visiškai niekam nenaudinga, nei santykiam, ta prasme, tai niekur nesivysto, niekur neina. O... Tai kaip tu dabar sprendi, jeigu nebūni mergaitė? Tiesiog atvirai pasakyti, iš tikrųjų atvirai pasakyti, kaip jauties. Plėsti savo jausmų žodyną ir mokėti vardinti normaliai, o ne... nu, dabar... Užsišikti ir duris užsikti. Arba berikti, pavyzdžiui, jo. Nu, pavyzdžiui, kai moteris... Daug tai, biškai, kažkas nesigauna ir jašaras. Nu, ta prasme, o kas tada? Tada vyras prieina. Tada man mokytoja sako, ne, žiūrėk, tu verki ir tu ką jam sakai savo ašram? Tu esi kaltas.
kai vyras jaučias kaltas, ką jis norės prie tavęs eiti, du prasme, nu tikrai ne. Ir tada tai išskiria, tai jokių būdų niekaip nesuartina, o išskiria. Tai reikia išmokti kažkaip kitaip elgtis ir išmokti išreikšti savo, nu, du prasme, poreikius. Tai ką poreikius. Tu darai, pavyzdžiui, kad... Visą laiką, kai prasideda vėl tas pats jaučiu, pradedu save stebėti šonu. Mhm. Ir jeigu aš pradedu tą matyti modelį, kad vėl tada, okei, atpažinau, tai yra tai aš jau dabar norėčiau daryti. Mhm. Ir tada galvoju, ką aš galėčiau dabar padaryti kitaip. O ką aš galiu padaryti, aš turiu instrumentą. Tapsi, aš galiu išsakyti, kad aš dabar žiauriai pykstu ant tavęs, aš dabar tokia pikta ir dabar darom pauzę, dabar aš nieko nenoriu sakyti. aš dabar noriu verkti, aš dabar noriu rėkti ant tavęs, bet aš nerėkiu, aš tiesiog sakau tau. Išsikalbėk. Yes. Ir viskas. Emocijas tu išsakai. Tiesiog išsakau, ką aš noriu, aš dabar nenoriu tavęs matyti, aš dabar noriu ir pasakai, ir žmogui pasidaro aišku. Ta prasme. Tai ir tada tęsiasi pokalbis. Atrodo tokie paprasti dalykai, taip, tiesiog išmokti kalbėti. Jeigu norisi būti kartu, o mums norisi. Tai... Bet tai nėra lengva. Nėra lengva, bet apsimoka. Apsimoka, taip. Vaisiai skambas labai. Vertai investuoti, žodžiu, į save šituo atžvilgiu. Jurgas Česnavelčius, čia vieną žodį supinta. Nepadariausia vieta, kurioje įvyko seksas. Kino teatre. Tu per premierą. Savo. Aš manau, kad tai yra vienintelė tokia nepadariausia vieta. Kuriame kino teatre čia buvo? Vilniuje. Seniai? Forms Cinemas. Jo, jau senokai. Senokai, net žinokit, aš nes laiko nebėra tokio teatro toks. ne, jisai yra, bet ten tiesiog buvo ar tai savaitės diena, kad tų žmonių nebuvo. Ten. Meilės kėdės. Mes tiesiog buvom dviese, ta prasme, filme. Taip. Ir dar toks filmas apie meilę, ar ne? Apie... Neprisimenu kažkoks turnas. Koks? Neįdomu, dėl jo. Nieko aš nemačiau jokio filmo. Oi, geras. Klausė Edik G. Ar bandėjai su dviem vyrais kada nors? Ne, nebandžiau. Ar patiko? aš nemanau, kad reikėtų save išdalinti. Ta prasme, aš buvau gavus pasiūlymą tokį panašų. Bet... O koks buvo pasiūlymas? Vyras, moteris? Ne, pasiūlymas tai toks riebesnis dar buvo. Dar riebesnis pasiūlymas. Svingeriu. Pravesti vakarą, žodžiu, tą tematiką. Nežinau, vyriukai, gal jūs tai darė. Ne, nesu daręs. Mūsų draugas yra vedęs vienas. Sekšopo. Aš žinau vieną draugą irgi, kuris irgi yra pravedęs. Ir praėjo, patiko jam? Patiko, sakė. Tai, o man sakė, žodžiu, jeigu aš nusiemu virštinę dalį, tada jau ten 10 000 auga honoraras. 10 000? Taip, sakė, pinigai mums ne problemai. O jeigu apatinę, tai dar daugiau. Tai va. O jeigu apatinė, tai tikrai yra. Viskas, iškart būtas. O jeigu aš dar pasirašau visiems šitiem žaidimėlėm, tai oi. Žodžiu, aš iškart galiu nusipirkti butą. Toksai dėl to, iki šiol ir gyvenu, tipo, ten, žinai, Vilniaus priemestyje. Vilniaus priemestyje. Jo. Bet tai tu esi prieš dabar visus tos svingerių vakarėlius, mainimusius partneriais, nes tu sakai, vat, seksas yra jėga, cool. Ne, jeigu aš to nedaru, aš nesu prieš. Nu, ta prasme, visiškai žmonės daro, ką jie nori. Bet tu dar nepribrendai tau, kad tau nuobodu jau yra dviesa patamsi lovoje, megamajame, kad tau reikėtų kažkur eiti ir jau ten šiofintis. Patikėkit, su Deividu tikrai nenuobodu. Tikiu. Bet... tikrai. Patikėki. Jis tokiu žingsniu įeina į lovą. Aš jodis. Tiksliai. Žinai, kur tu vis laiką vizualizuoji, kad moteris yra ta, kuri, žinai, koja pirmą iškišę žmonės. Savo žingsneliu. Deividas. Su leopardiniais trisikėliais. Ne, ta prasme, labai pasisekė. Mes abudu tokios padidintos fantazijos toj srity. Tai pas jūs būna žaidimai smingi. Gražu. Bet iš tikrųjų tai yra energetiškai stiprus dalykai. Tai nereikia savęs, aš manau, ištaškyti, dalinant kitiem apskritai santykių rinkėjai, tarkim, arba paaugliai, kai tie hormonai siaučia. Paskui užaugus, vat, ir pradedant lankyti visokius seminarus, tu supranti, kiek tu išsitaškai. Ir tas kiekvienas santykis su artėjimas, intimus su žmogumis įduodas tavo energetiniam kūne skylę, kur paskui bandai kaišioti, bandai susirasti partnerį, kažkodėl nepavyksta, kodėl nepavyksta, tada pradedi gilintis ir supranti, kad visi tie užmėgsti ryšiai ir jie nepabaigti, jie duoda, ta prasme... Neigiamą tik tai dalyką. Neigiamą dalyką. Raganėlė 14 klausė. Kaip tau gaunas išbūti visada seksualiai ir žavėti, pakirėti? Manau, esi daugiau nei dauguma, ką reikėtų, kad kitos moteris merginos tai sugebėtų
daryti ir nebūtų pilkos? Manau, kad iš vidaus viskas eina. Reikia savim pasirūpinti ir save įsikvėpti. Reikia paprasčiausius dalykus daryti, sau leisti kažkokius tokius nustebinti save. Tarkim, nežinau, gali apsirengti, pavyzdžiui, visiškai juodai, bet užsidėti kažkokius apatinius tokius, kur tu tik viena žinosi, su kokiais tu vaikštai. Ir automatiškai tau jau antram plane pas tave bus kažkoks tai polikis ir visi žiūrėsi tave ir tai nesuprasi. Apsirengus juodai, kažkas atrodo ten gali būti be makijažo. Bet kažkas pas ją ten pultas rankoje. Ir akis kitokios, žinai. Nu, kaip tuose, super vakarėlis. Kodėl šurpuliukai eina, nežinau, visoką gal. Kažkas turi būti, kažkas tokias, bet tai yra, nu, paslaptis vidinė tokia. Gabrielė Bražiūnai Nienė klausė, ar karjera netrukdo asmeniniam gyvenimui, ar pavyksta suderinti abu dalykus, vaiką ir karjerą? Aš tokia darboholikė prisipažįstu tikrai, aš be knygelės niekur, nei žingsnio. Be maldaknygės? Tai yra man malonumas, jis neįsivizduojate, aš pati ją braižausi, pati rašaus datas ten, pati prieš einant miegoti, žinot, taigi čia mano desertas, aš atsiverčiu darbo knygelį, pasižiūriu, ką aš šitoj veiksiu, ką aš veiksiu savaitį priekį ir taip... Pinigėlis sumuoju. Man labai patinka ir pinigėliai. Ir ne pinigėliai, o pinigai. Tai ar netrukdo vienas kitam? Trukdo. Dabar leliukas atsirado. Aš dabar žinau, kad aš tikrai dabar su leliuko, su jos atsiradimu save disciplinuoju. Ir persidėlėjo, aišku, vertybės. Nes vieną dukrą užauginau ant tokio bėgimo, ant to tokio visą laiką... Ir dabar su kita irgi keliauju ir žiūriu, kad palauk. Pažiūrėkim, pakeiskim trupučiuką savo ir susidėliokim. Ir tada pasiemu jau 2 dienas netgi sau per savaitę. Off, visiškai. Sau. Tai vat tas tokia naujiena pas mane yra. Kai aš viską dažniausiai... Ir ką tu darai savo? Tu išvažiuoji kažkur prie ežero ir sėdi žiūri... Tiesiog būti, tiesiog niekur nekelti kojos, nei su į parduotuvę, niekur, tiesiog būti. Tu tiesiog nori taip kurti artimesnį ryšį su vaiku, daugiau man... laiko skirti tam, motinystėj būtent. Man gera su ja būti, man gera būti namuose, gera pasirūpinti vakarienę, laukti Deivido grįžtančio, ne tai, kad aš grįžtu į namus, kad jisai... pargrįžtų, tai bent jau 2 vakarų čia privaloma, čia ir tai yra. Čia jau nusižengimas visiem principam. Bet čia ne savaitgalį geriausiai, čia būtų pirmadienis, pirmadienis. Kaip kur išpuls? Taip savaitė į priekį. Kažkas švenčia, o kažkas labiausiai dirba. Taip. Klausyko, tu esi keitus vaikui vardą? Taip. Vaidas ką rašo, kas paskatino keisti dukrytį į vardą? Taip. Iš pat pradžių mes galvom, kad tai bus Marija. Tai bus Marija, bet kai gimė, tai mes ją pamatėm ir tokia, išlenda, jinai tokia, aš taip pat ant kėdės taip sėdėjau, gimdžiau ant kėdės ir taip ją taip čiukšt ir mes matom, čia Deividas stovi, nes jis koja laikė. Ir tada mes taip, čia ne Marija. Čia man? Nes jinai su tokiu... Ta prasme, skiauterė tokia, juoda tokia. Su plaukučiais? Taip, su tokiais plaukais, va taip stovinčiais. Ir taip ranka tokia pankė išlinda. O, tikrai ne Marija. Ir mes žiūrim, Ir tada mėnesį laiko mes bandėm kažkaip, Marija. Nu, ir nelimpa. Ir suprantam, kad tas vardas, jisai turėtų tratėti kažkaip. Kažkoks toksai, nu, va, jie žiūrint, toksai turi užkabinti, nes Marija yra toksai, toksai. Ir tada Freja. Aš žiūrėjau vikingus. Ir ten tas moteris, ten, tokia šita. Ir ten buvo tokia galinga labai deivė, tokia meilės vaisingumo ir Freja. Kur loks vieną ranką ima. Ir žinokit, kas įdomiausia. Mes dar tik tai svarstėm tą galimybę, kad galbūt pakeisti ir Deividui patiko tas vardas. Marija ar Freja? Freja. Ir Marija patiko, ir paskui Freja patiko. Ir, nes jeigu jis būtų, tarkim, prieštaravęs ir sakęs, kad nelabai man ten patinka, tai aš tikrai ne. Tai būtų nusiūtus pas Odeną jį. Jo.
Klausia Deuksiem Kascėjus. Jeigu šokių projektą Meškauska šokti pakviestų su Ščiogolevaitė ir Deividas jūsų klaustų, ką daryti, koks būtų jūsų patarimas? Patarimas, aišku, šokti ir dalyvauti. Ta prasme, jeigu jūs jį nori, tai jisai sprendžia. Nu, ta prasme, aš palaikau bet kokiam sprendime, ką jis nuspręstų. Nes įsivaizduokit, kas būtų, jeigu jisai nori, jis to nedaro ir kokia nauda iš viso to. Nu, tikrai ne. O kad čia nais intriga, kad su Rūta, taip. Tai galiu pakomentuoti iš tikrųjų vieną labai labai svarbų dalyką, ką labai svarbu ir pati tą dabar suprantu, kaip svarbu yra priimti, apskritai mūsų gyvenime yra vis laikai išsidėstymai, mes turim tam tikrą tvarką, yra mama, tėtė, vaikai ir jinai yra nekintanti, jeigu mes pradedam auklėti tėvus, mes suardom tą tvarką ir mes esam kažkokie tai neįsistigavę, paskui jaučiamės, kaip aikštytumėm su viena koja ir kažkas mūsų gyvenime nesitvarko. Kai mes atsistojame į vaikų poziciją, tai viskas atsistoja į savo eigą, bet taip ir yra. Tarkim, jeigu aš sakyčiau, ne, negali tu ten šokti, arba tu negali sutarti su ją gerai, arba tu negali ten, nežinau, jai kažką dovaną nuvežti, arba kažką, tai automatiškai aš teikčiau, kad jinai nėra pirma, jinai yra pirma, visą laiką aš būsiu antra. Ir tas priėmimas, tai yra tas tvarkos išlaikymas. Aš jai dėkinga už tai, kad aš dabar su juo esu. Būtent tokiu, koks jisai dabar yra. Nes be jos nebūtų jisai toksai dabar. Ir tą labai svarbu yra suvokti. Priimti tą pirmą moterį, kuri yra pirma. Tai ne aš esu pirma. Ir nestoti jos vietą. Nes tada, ką darot? Vaikai serga. Tada bandai išsiaiškinti, atsekti tą tvarką. Bet žodžiu, tai kainuoja ir pinigų. Ir širdį reikia surasti visiems žmonėms savo vietą, bet tai turi būti eiliškumas kažkoksai. Ir prieštarauti, ar nekesti tos moters, kur buvo iki tol. Kada tai supratai? Prieš kokius, kada vat, pradėjau domėtis konsteliacijom. Konsteliacijų metodu. Tai yra būtent tai, kaip... Čia ta mokytoja, kurie atvežė. Kaip yra įmanoma tą atstatyti. Tai yra vienas dalykas suprasti, nu, tarkim, visai neseniai darėme sane, vat, su šituo... Darytis ką? Tą konsteliaciją, ne, savo išsidėstymą, kad atstatyti viską į savo eilės, ne, ir galima galvoti, jo, aš ją priimu. Kai išeina tavo, ta prasme, tave atstovaujantis žmogus ir atsistoja, ir tu matai, kad ne, energetiškai tu visiškai prieštarauji ir tu nepriimi. Kaip reikia paleisti? Kaip tai, tai yra tam darbas. Tikra terapija. Ir jos dėka tai įmanoma nu, suvokti. Per tą giluminį supratimą, kai tu širdį realiai tu supranti ir randi tam žmogui vietos su didžiuliu dėkingumu, o ne tai, kad ten, jo, priimu, aha. Nors kūno asistentas, jo, taip. Už plaukų patampytam. Jo, tas yra labai svarbu. O pavyzdžiui, su pavydu, jūs vis tiek jau daugybę metų kartu, jisai šoka, tu vaidini, buvo tokių nesusipratimų. Oi, žinokit, visko buvo. Visko. Jaučiu, kas įmanoma porai atsitikti, viskas yra atsitikę. Ir dabar su pavydu yra vienas labai svarbus dalykas atsitikė mano smegenyse. Aš suprantu, kad jisai yra su manim laisva valia. Ir aš esu su juo laisva valia. Ir tik tai tokiu būdu gali egzistuoti mūsų santykiai. Nes jeigu aš bandysiu savintis ir laikyti, tai tada bus... Nu, didžiulis diskomfortas. Aš esu irgi pakankamai laisvas žmogus, kad jeigu mane pradeda kažkaip tai tvardyti, aš iš karto pradedu muistytis ir man tas nesutikia komforto. Tai, atmetimo reakcija galvose. Tai tas pavydas yra, pavyzdžiui, vat kaip pasitikrinti, ar iš tikrųjų darbas pas mane yra tas toks, tu mano. Žinai, ar yra šitas? Kur žiūri? Taip, ėjom į šitą krem kvepalų žiūrėti ir ten tokios mergaitės tokiam podime kažkokiam, tai ten tokiam, žodžiu, prekybos centre ten stovi ir tokius kvepalus vienus ten demonstruoja ir taip, ateikite, žinai. Ir tada mes priėm ir sakau, žinai, čia labai fain, čia kvepalai, ta. Ir jis priėjo, taip, duokit pavostyti ir taip, pavosto. Ir taip, ne, neimsim, taip, gražiai atrodot. Jisai tai merginai. Ir aš taip. Paskutinį kartą matėjai. Bet žinot, kas įdomiausia, kad tokioje situacijoje aš pasitikrinau, kad pas mane buvo reakcija. Wow.
Ta prasme, mano vyras kaip gražiai moka pasakyti komplimentą. Man buvo gražu, kad jis tai pasako. Ir aš savo iškart medalį užsidėjau, kad man nesukėlė tos reakcijos, kad A girdi, tai tu dabar su ją miegosi? Nu, tėvo. Tai tą patinka. Ne, tai tiesiog. Eik su ją būk dabar. Visi akie mane. Jo. Tarsi, kad tai sveikas vyras. Jisai mato grožį ir tai yra faina. Bet kaip to išmokti kitom, pavyzdžiui? Nes, nu, yra dafiga tokių santykių, kur vat būtent... Nu, tai dasivarykiai tik skirybų ir išmoksit. Arba iškart, va, dabar. Tiesiog suprasti, kad žmogus jisai yra laisvas. Bet tokia nebuvai tu? Ne, jeigu prieš 10 metų, pavyzdžiui, būtų pasakyti. Bet jis irgi taip pat reaguoja, jeigu tu vyrui pasakytum komplimentą, ne? Žiūrint kokiam. Yra vyrų, kurie netiktų jam komplimentas, jeigu pasakytų. Nu, kur, sakykim, galbūt jaučiasi toksai, kaip galėtų konkuruoti, tai tada, nepatinka. Žodžiu, nausėdai komplimentų vyru nesakyti. Jo, tai nu va. Žodžiu, jeigu yra toksai konkurencinis, tai tada aišku, tipo, kas čia buvo. Kas čia buvo? O tau nėra, pavyzdžiui, kad konkurencija su kokia nors partnerio šokiu, kur tu galbūt kažkada galbūt įtari ir taip kaip ir supranti, kad nieko nėra, bet nu vat vis tiek kirba dar, jis šoka su ją, pavyzdžiui. Nu. Žinokit, jau dabar nebe. Pragyvenau daug. Dar ir gal noriu. Geriau vis tiek to nebus. Daryk, ką nori. Steks grįžė. Man ir žirklės prie lovos kabo. Pamanyk, padaryk, ką nori. Rūtelė klausė, kaip jūsų su Deividu santykiai pasikeitė po antrojo vaikelio gimimo? Įdomu, kokią Rūtą klausė. Pasikeitė. Aš manau, kad pasikeitė, jo, kai vaikas gimsta, tai 2 tampa 3. O kadangi mes ir iki tol jau buvom kaip ir 3. Keturiese. Keturiese jau, nes yra Domas ir Upė. Tai, kiek Upė metų? Upė 15. Tai dabar toks... Jau vieno daugiau sumanykiam. Didelį paną. Ilpai. Taip, tai vat, tai mūsų kaip dar pasidarė daugiau. Bet patikėkit, aš dėjau dar tokią nebuvau mačius. Savo laimino? Ir Upė. Čia kažkada nusileido iš savo kambario į apačią. Ir ne, kas čia buvo? Čia Deividas? O kas buvo? Pasipatyti. Tai čia, tu prasme, iš tikrųjų. Ir jisai iki tol sakydavo, kažkaip, nu vis tiek, matyti, pas jo šeimoje berniukai, jisai turi brolį ir viskas kažkaip berniukiškai vyksta. Jisai visą laiką sakydavo, aha, aš turiu sūnų. Ir pas mane tik berniukai. Aš sakiau, įrodik. Taip atsirado viskas. Ir tada mergaitė. Ir tas, jisai, kai laukiausi visą laiką, sakė, nu tikriausiai mergaitė kažkaip suskystina tuos. Nes sako, tas draugelis turi dukrą visas suskydės. Tas, kažin kaip man bus. Visada, ne tik mergaitė yra visa, mergaitė net iš savo energetiškai kitokia yra. Jis ateina, prisiglaudžia, pasirūpina. Aš būna valgyt darau, prie manęs prieina meilė. Žinai, jinai, aišku, kičia man šiandien kelia. Prieina. Prisiglaudžia. Ir kaip tu negali, ar ne? Vaik, tu ką, tu bam, viską nusti. Mano, sako, mano, mažytė. Ir jinai to atėjo, žinai. Jinai žino, kaip tėtų, kad mano, sako, ai, ko aš čia buvo. Ir jinai jau, žinai, šiaip, nu, saldainių nelabai duodam, žinai, bet labai mėgsta. Ir jinai čia jos kodas yra prieš tėtį. Tėtis tada viską. Viską duodam. Jinai, paguli. Tada, čia. Jau. Jo. Ką, ledų. Aš sakau, ledų nėra. Sėtada. Ir ten spintelė. Geras. Jo, kinderį, šokoladą, vandens. O tai ką, mama neduotų? Žinai, čia, kaip sakant, nueina pas mamą, man duoda šiaip, tipo, žinai, tada... Bet čia yra labai fain, mes vakar suprėjo, kai visi užmygo, valgėm ledus šitą, nu, tą tokį... Trikampėlį. Trikampiuką tą, aš jai nukirpau savo tą bumbulą, pasiėmiau pati bumbulą tą valgau ir jai duodu tą. Vafliuką tą visą. Ir jinai taip, kažkodėl, aš nežinau, aš jai nedraudžiu ir daug visokiausių dalykų ir kodėl su tą pieną valgau ir kodėl tik tai... Ir jinai taip pasiėmus, aš. Nu, ta prasme, yra sofa ir aš atsėdus ant kilimo, atsirėmusi sofą,
o jinai atsirėmusi sofą ir taip, nuo manęs nesistukus, taip, sakau, Frėjai, taip per petį jai, jinai taip, tai man liktai galvotų, kad aš, jis jį taip skanu matyti yra, kad jinai taip, taip nusukus tą, tai man ką norėjo, tokia mažytė visiškai. Tai ledų nebėra. Visus ledus sučiulpė, nusisukus. Mažytė. Tik tai nematytų, mamytė, kad biški, jo, žinok, prie per daug. Jo, kažkaip. Kaip mėla, dieve. Vai turi vaikai savo trikelį, turi kažkas, vat. Gerai, pala, pamečiau dabar. Kada vestuvės klausia žmonės? Ai, nu planuoju. Ar reikia, ne, iš tikrųjų reikia dar trupučiuką matyti patubulėčių toj srity, nes šiuo atveju, nu, vat, kai, ane, sako, rodai vieną pirštą čia, o visi va šitie atsisukia yra į tave. Tai dirb su savim, mėloji, žinai, jeigu tavęs neveda, vadinas, kažko tai dar trūkumėlis kažkoks yra. Nes, nu, šiaip... O ženklų nėra tokių, žinai, kur ten, ne, suknelė balta. Ten ne, poškas, žinot kaip. Atsiprašau, kiloje. Trys poškas nukristo. Tas momentas, pats šventės momentas, ne, mes galim pafantazuoti, kaip, sakykime, norėtumėm, kad tai atrodytų, kaip ir visa kita. Bet tie klausimai, nu, vat, jie išardo tą intimumą, jeigu mes pradedam garsiai apie tai kalbėti ir ten... Nu, vis tiek yra faina, nu, faina kažkaip tas toksai pats pasipiršimo momentas ir nesinori jo ištaškyti. Nors net tai yra faina, tai yra mūsų perspektyvoje, tai yra kaip dar nuvažiuosime kur nors, ta prasme, nu, kaip dar kažko laukiam, kaip kažkur kažkas tokio. Tai čia yra, nu, fainas tas dalykas, bet manau, kad reikia tau užsitarnauti irgi. Nu, tai turi būti natūraliai priimtas sprendimas. Ačiū Dievui, kad jisai ne tai, kad aš pastojau ir iš karto, nu, žiedas, tu va. Taip. Čia būtų toksai liudesys, trupučiuką. Tai iš tos pusės yra visai faina, kad jisai nu, atsakingai žiūri visą tai. Momentų. Jo, šeimos. Dar yra momentų. Bet vestuvės kaip tau, jos būtų svarbi šventė, ta prasme. Jo, tai yra toksai svarbus pažadas sau. Sau? Nu, sau. Ilgalaikis pažadas. Bet tikrai sau, nu, nes tik tai sau gali kažką pažadėti. Taip. Lekšinė klausia. Manau, esi Boba su kiaušais ir laikai Deividą ant trumpo pavadėlio. Tiesa? Ne, jau kur, bet jau namuose aš tikrai visai esu kitokia. Ta prasme, jau ten greičiau jisai mane laiko ant pavadėlio. Nes, jo, jisai šiaip kontroliuojantis vyras yra. Taip. Taip, ganėtinai stipriai. Bet tau tai patinka? Ganėtinai stipriai, ne visada. Ir kai aš pradedu tam prieštarauti, tai tada vyksta didžiuliai konfliktai. O kur jis bando tave sukontroliuoti, kur tu prieštarauji? Visur. Visur. O kur tu, pavyzdžiui, priešinės namų labiausiai? Tvarkoj, visur. Namų išdėstime, daiktų išdėstime, bet kur, namie tai visur. Tu tvarkinga, tada, tvarkinga tu, tai tvarkaisi viską ten. Žinok, nėra kitos išeities. Tiesiog, jisai labai yra tvarkingas. Aha. Jisai be galo tvarkingas. Ir iš tikrųjų kartais atrodo, o Dieve, prasikeiksi, kad ta prasme, ta tvarka tokia varo iš proto, tie visi dalykai. Ta prasme. Būtis. Bet iš kitos pusės aš ten būna, bučiuoju rankas kojas, nes iš tikrųjų tokį vyrą surasti, kai pasikalbi su kito moterim, kad aš jau neįsivizduoju, kaip gyventi reikėtų su kitu. Netvarkingu, parkim? Ar kuris nesitvarko? Netvarkingu, jo. Aha. O kas yra netvarkingas vyras? Daktarolo, dabar klausinės, žinai, galvos, ar aš netvarkingas, ar tvarkingas. Man irgi gerai, įdomu. Nu, kas yra netvarkingas vyras? Netvarkingas vyras yra tas, kuris, pavyzdžiui, išmėto savo rūbus. Arba nusirengia ir nesusilanksto. Arba kurios piltai yra sujaukta. Aš viską sudeginu visada. Aš grįžtu namo, dezinfekcinį šitą žėdį. Jie tokia knopkė, žinai, sudegina, nogas, dušo, dezinfekcija. Tai va, tai. O jūs tos namų tvarkytojos neturit? Patys turit. Ir dar tvarkytojai, ir patys tvarkotės. Negana, taip. Ir valytoje tvarko, ir patys tvarko. Ir auklė tvarko. Visus tvarkom. Pas mus kas namo užėjo, visus sutvarkom. Taip. Pletku Boba klausė, ar esi išdavusi Deividą? Ne. O jis tave? Ne. Esminis supratimas, ką mes dabar abudu patyrėm ir supratom, kad kitas žmogus niekada negali tavęs išduoti. Išduoti gali tik taip pat save.
O jau tada, kai išduodi pat save, tada ateina pamokos iš aplinkos, tarkim. Tada ir vyras išduoda, tada ir kolegos išduoda, biznio partneriai išduoda. Tokia karma. Tai yra pasiekmė, ta prasme, tokia savim nesirūpini. Save išduodi, tarkim, eini prieš savo valią, su savimi elgiesi žiauriai. Ir tada aplinka visą tai atspindi. Tai kas liečia išdavystės, tai čia irgi prieščiukai viskas į save pirmo čia. Tai labai stengiu šito klausimu, kad tai netispindėtų aplinkoj. Tikrai, tas labai svarbu. O klausimas vat, buvo, Remis klausė apie skirybas. Ar neplanuoja atskirtis? Ja, pasakojau. Bet kodėl skiriasi taip vat, dabar pastaruoju metu? Aš nežinau tų žmonių gyvenimo. Bet tu nebandėjai analizuoti apskritai, nes metai tokie buvo 19, kad išsiskyrė itin daug žmonių, žinai, kiek mes žinom. O kiek mes dar nežinom? Kiek mes nežinom ir niekada nesužinosim, nes kiekviena situacija labai individuali yra. Bet tai čia ne globalinis atšilimas? Kame priežastis? Nežinau, gal tiesiog, kaip sakyt, nuo vilko ant meškausko. Čia galim šokinėti, ta prasme. Nu, galim šokinėti. Bet visada bus tas pats. Bet visada bus tas pats ir dar priedą gausim dar stipriau. Tai... ar taip, mėlusios, turėsim pradirbti savo klausimus ir su vyrais iš esmės yra viskas gerai. Su savim padirbėti reikia, kaip reikalas. Visiems reikia, žinai, į save atsigręžti. Ką tik nufilmavo pavyzdinį interviu. Motivacinį. Vyro moterų santykių klausimas. Ineta, tai vieno pokalbio pabaigoje mes norime, kad mūsų svečias paskambintų šiandien bei ten. O dieve, čia šitas, šitą laidą atėjau. Šitas momentas. Ar Deividas žino, kad tu čia esi? Aha, žino. Ką auklė žino, visi žino. Visi žino. O, gal aiškiai paskambinti? Galiu pakalbėti. Aiškiai žino, kad tu čia esi? Jisai žino, kad aš eisiu, jo. Vytui reik paskambinti, Rumšui. Dėl to, kad ir jam davai, siūlė tą pravesti vakarą, sakysiu, vieną, tai labai nedrįstu važiuoti, žinai. Davai. Nes ten sako, žinai, ten tipo, žiauri paprastas žaidimas, tipo, turėsi laikyti koją, žinai, ten dročina čia, ir kas pabaigė, tas laimė, žinai. Bliu. Čia tikrai, ta prasme. Čia va toks, čia ir tau reikia laikyti koją? Vienas iš pat paprasčiausių žaidimų, kur man rašė, tipo, gal gali pravesti. Bliu, prikolino čia, rimtai? Ne, rimtai. Wow. Kas pirmas baigė? Taip, tas laimė. Ko jie laikai? Tai aš jam buvau pasakojus apie šitą pakvietimą tokį. Ir jisai kažką liktai užsiminęs, kad liktai yra vedęs, kažką panašaus. Tai sakysiu, žiūrėk, siūlo tokius, žinai, tą, bet labai geri pinigai. Labai geri pinigai. Ir aš, mes rodysim... Ir sako, tai jeigu su Rumšu, tipo, žinai, bet čia, žinau, galima šitą palikti, ta prasme, vien šitą temą galima iškalbėti. Ne, bet pridėkim, bus sudėtingiau tau. Ir bus daugiau truputėlį juoko dėl to, kad matai, tu tekstuką varysi savo, žinai. Bet mes to bandysim pasunginti, tam, kad tu galim kažkaip sukti. Gerai, bet šitas geras. Šitas labai geras. Sorry, vytukai. 4 valandos, ką tu veiki? Baseinė gal. Kažkodėl, ne? Toks. Klausau, netuk. Labas, Vytai. Ar turi laiko, biški? Jo, turiu. Žiūrėk, toksai pasiūlymas iškrito mums abiems. Aha. Jo, toks darbinis. Prisimeni, aš tau kažkada pasakojau ten apie tos vakarėlius tokius, kur ten, nu, labai geri pinigai. Kur kas? Nu, tokie, tas vakarėlis. Prisimeni, kur aš tau pasakojau? Nu, toks įdomesnė kabutėse. Taip, nu tie tokie cementuoti vakarėliai, žinai, tokie. Nu. Tai klausykis, žinok, dabar tas bičios paskambino man ir nusiūlo, nu, džiauri geras babkis. Nu. Supranti. Ko jie nori? Nu, jie nori, kad mes kažkokie meilužiai pabūtumėm biškelį, žinai. Nu, ta prasme, kad mes pravestumėm jų tą renginį, žinai. Okei. Okay. Tai va, ir visa tai vyktų Čikagoj. Čikaga. Aš matai nesigaudau, nu, esi Vilniaus viestas, nieko, Vilniaus. Yra toksai klubas. Nu, aš irgi, žinai, nežinau, ten adresą kažkokį atsiuntė. Ai, nes aš galvoju, reikia skristi Čikagą. Ne. Tai va, tai supranti, nu, aš vieną tai nepasirašyčiau, bet su tavim tai visai varyčiau.
Nes, nu, kažkaip... Gerai. Ką, gerai? Jeigu yra galimybės tenai ir pas juos tos, kad mus nustebintų savo finansinį išraišką, bet... Nes su tavi man, nu, žiauriai drąsiau, žinai, nes ten, nu, ta prasme, jie pavyzdžiui, to žaidimukus tokius su tais visais, nu, pasidruočinimais, tai, žinai, daro, bet, nu, jeigu tu šalia būsi, man drąsiau bus kažkaip. Nu, bus įdomu, bus įdomu paučiamas, tai kada? Sakė, nu, sutikslinti, ten turi kelias datas, tai karo, čia būtų dvigubos stavkės, tai čia iš vis fantastika. Ir žinau, kokie keistuoliai, žinai, ką pasiėmė dainuoti, grupė kokia, Šiškauska, vienam vakarėlį. Net primišių reikės pampersus užsidėti. Įsivaizduoju, savo dulginas pagal Šiškauską, žinai. Okay. Tokia, žinai, bet koks keistas jisai, eik tu savo, žinai, toksai, vienas tai iš visi į radistą, nu, panašus iš balsą, žinai. Vytai. Labas, Vytukai, Jonas ir Vanas, radistai čia su tavim. Nepatogus klausimai. Sorry, Vytai. Žinau, aš jau jaučiau. Čia toks linksmai tu viską jautit, Vytai. Na, tai žinai, aš tako, man net gal važiuojam, jeigu tik turi pinigų. Taip, taip. Už kiek leistumėsi, kad tau pabaigtų ant kojos, Vytai? Oi, ne, aš vedėjęs, man negalima. Ačiū, Vytukai. Ačiū, Vytukai, bučkis. Nesupyk, iki. Ate. Aha. Nesupyk. Aha. Ką tik praradau, praradau. Ką tik praradau savo draugą, kursioką. Bent jau jo pasitikėjimo, tai tikrai. Aš bet kokius pinigus, bet ką. Ačiū tau labai. Ačiū jums. Nevilus sutarimas. Ačiū jums. Jo, labai gerai. Koks ir motivuojantis ir kažkam pagalba tikrai turbūt. Tai sėkmės tau. Ir laukiam Džildos ir Oresto. Kada bus? Koncertai. Koncertai. Kada? Taip, kovo šeštadieniais. Kovo šeštadieniais. Visą kovą, kiekvieną šeštadienį, kitur vis reikia ieškoti, žodžiu, ne? Kokias dovanas Džilda mėgsta? Ką atnešt? A, deimantai. Tiesiog. Na, gali būti mažiukas, bet deimantai arba kailiai. O, tiesiog. Taip. Sutarim. Ačiū labai. Ačiū. Labai faina vyrai. Ačiū. Jūs labai tokie čiuokiai esate. Atrask Azijos skonį. Maks, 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 maksimaliai. Maks, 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 maksimaliai. Gintaro baldai skelbia maksimalų išpardavimą. Visiems baldams maksimalios nuolaidos tik Gintaro balduose. Nuolaidų sąrašo ieškokite gintarobaldai.lt.